Paspaudė, ne? Gerai. Nu, išmėginsi dabar virtualią realybę, užsidėk. Uždėk. Gerai. Ai, tavo biškai gal galva didesnė. Didesnė. Ar esi buvus virtualioje realybėje, amor? Niekad gyvenime. Tik tai tikrovė esi buvus, ne? Taip. Viskas kas tikra. O dabar pamatysi, kas yra netikra. Nu. Nu kaip, ar matai kažką? Matau tau. Pasitaisyk biškai, tavas. Čia kažkas. Gerai, čia. Užsidėk, nu, ta prasme, ar tau patogu dabar, ne? Akmus. Akmuo? Gerai, žiūrėk, biškai čia tą ranką užsisukus. Žiūrėk, dabar, ar patogu ar ne? Patogu. Gerai dabar, ne? Ne, angus akmeniniai kalnai. Nu, gerai, dabar imk, tarkim, pultelius. Ai, tu savo meškis. Nebijok. Nu, va, palauk, ties. Kišk ranką, va. Į bedugnį. Va, dabar taip apkabini. Gerai. Dabar kitą ranką kišk. Čia va. Jeigu reikės, tai mes tau paspausim, ta prasme, bet jeigu nereikės, tai... O Jėzus, aš negaliu žiūrėti tą pusę, tai čia tokia duobė giliausia. Gerai, tuomet pasimk, kad patogiai būtų. Nu, kaip ir kitą pasiemi. Va, šit, va. Ne, pačia tas. Va, taip. Ja. Gerai, dabar... Na, pasižiūrėk biškį tą duobę. Galiu ir savo pafilmuoti, ką jinai mato. Romai, duobė, grina, duobė. Va, pasižiūrėk. Ai, tu. O, netraukėsi mūšė, tikrai matosi, kad tikrovė virtuali. Grina duobė. Va čia krantas, o ten duobė giliausia. Tu ai, tu. O Jėzu. Čia vėl kažkoks status, į vėl duobė. O, tai gerai, dabar... Suprasolai priekį, čia reikėjo eiti. Va, gerai, pamėginsime. Čia kažkur tu nukeliavai. Va, va. Čia gali persikelt, aš už tave paspausiu. Va. Va, dabar pasižiūrėkim iš čia. Va, pasižiūrėk, koks kraštas. Nebijai? Palauk, gal dar čia naučiamas? Ne. Neišeina. Saučia, Romai. Jeigu prie to kranto prieisi krūtis, gali. Taip, gali. Taip, supasi. Palauk, ai, aš iš ten atėjau, gerai. Čia va, daug užlipsim iš patį viršų, jeigu pavyks. Gerai. Va, pasižiūrėk. Pasižiūrėk į žemyn. Ai, kaip koks skardis. Pasižiūrėk. Baisu, Romai. Va. Ai, Palauk, laikykis. Žiūrėk ten. Nu, va. Ramykis, eilas tu. Nukrisa, ne? Ai. Gerai, pasižiūrim. Gal dar... Krantas ir viskas, tai gali važiuoti. Gerai, pasižiūrim, gal dar galima aukščiau užlipti. Ja, kad čia. Palauk, pasižiūrėsim, ar aukščiau galima. Tai tu nukrisi. Aš be akinių aš nenukrisiu. Ai, turbūt gal ir viskas jau gal aukščiau. Ai, dar galima šiek tiek kitą vietą nueiti. Va čia kaip yra gamta. Va čia galima eiti iki to. Einam iki krašto? Jo. Va, pasižiūrėk. Daryk, kokios uolos. Ar esi buvus kalnuose mano kartą? Niekad gyvenime, kainį kalbą. Dar pamirštum ausinę turėti. Čia yra kažkokia nuostabi. Nereikia, Romai, su ausinimai. Va, vieną ausį uždėsiu. Uždėjau patogiai? Ne. Ei, čia kažkas keliauja kažkur. Girdi kažkokią muziką? Ne, čia kažkoks oras keliauja. Čia gyvūnėlis. Jo. Čia, toks naujas išvas. Nu, kaip tau man? Virtuali realybė. Labai gražu. Aš bijau net tik pasijudinti, kur Romai. Čia vėl gilu, negalėjai niekur. Va, matai, eini ten. Toli neik. Gerai, pamėginkime dar kažkoks galima, pasisuk. Pocket Universe Lab 8 has concluded an Čia experiment. gilu vėl. Congratulations, test traveler. Čia pasižiūrėk. Čia kalnas kažkoks, taip, jo. Experiment Nichols O, Jėzus, ten kalnas irgi didžiausias, ten irgi. O, kažkokia duobė yra gilina. Ei, tau, jums man tos sakys, aš šiek protėsiu. Arba nugliūsiu čia į tą duobę. Nu gerai, pamėginsim kažką tautyti. Gerai. Dabar atkeliavom į pievas, į tokį biškį, kur yra pievas. Malūnsparnis skrenda viršų, ne paukštis kažkoks. Jo, paukštis, va.
Nu. O, jau čia kažkoks čiulba paukštis ausienas. Jau dabar girdėjai, ne? Gerai, pamėginkim kažkur nueiti tuomet. Čia, va, gerai, nueikim. Va. Ja, va, spoč, va. Persikėlė, va. Iš kito kampo gali pasižiūrėti, va, vėl paukštis, va, pasižiūrėti. 1, 2, 3, va. Daugiau, ne? Nu. Tas gyvūnėlis laksto. Pasisuk į kitą Tas pusę, kad čia... gyvūnėlis laksto. Aš daugiau palaikysiu iš visų. Gal. Akmenai didžiausi. Čia. Aš bijau praeiti, nes galėjau užklimti išėjęs. Nieko čia neužklimsi, nesijaudink. Va. Nu kaip, mom? Liuks. Ar esi buvus tokiose vietovėse kur nors pasaulyje? Liuks šiandien va. Bet ar matai kažkokį skirtumą tarp virtualios realybės, kad čia dabar matai ir, kaip tikrovėje būna ten kokie kalnai, medžiai. Ar skiriasi, tavo vaizdas kažkiek? Tai vaiką, kitose šalyse taip yra, net nėra taip. Ne, bet jo, bet ar matai kažkokį skirtumą, kad kažkaip blogiau atrodytų, ar šiaip tas pats? Tas pats, vaikai atrodo, kad čia viskas natūralu. Atrodo, kad va čia būtų iš tikrųjų tai vieta, ne? Tikrai. Gerai, pamėginsim dar nors tau jungti. Važiuoja viskas. Nebijok, man čia bus žiauriai baisu. Esi bus atrakcionas? Ai, Kromai, aš nugriūsiu. Tai aš laikau, va, nebijok. O yra garsas? Užgesto viskas. Ai, pala. Gal užsis... Ai, dabar va. Kas čia gali būti? Čia dabar parašaina. Va, dabar prasidėjo. Gal užtau, gerai. Senskas. Ai, tu savo. Nebijok, mo. Čia gali reikėti gaudyti. Aš niekur neįsiu. Tu pamatysi dabar, kas bus. Ateis tas galas, anėki manęs. Čia kyla dabar gili karuselė ir tai pradėsi leistis. Tas vamzdis pilkas važiuoja. Irgi viskas tik tai kyla. Na, žiūrėsim, kaip tu čia seksis mum. Kaip sakau, niekur čia neįdėk, gali pasukinėti galvą, pamatysi, kaip pasižiūrėk kaip aukštai. Pasižiūrėk kaip aukštai. O Jėzus. Eina, sau net baisu pagalvot, kas čia dabar pasidarys. Jeigu pasidarys baisu, tai tiesiog užsimerk, gerai? Bet stenkis neužsimerk, nes bus neįdomu. O dabar žiūrėk, pradėsi leistis. Čia turbūt sustosi, jeigu neklystu, ar manau, ne? Va. Nu? Kūrės, virba veikia, eikit savo iškakoti. Va, žiūrėk. Taip. Ai, Kromai, čia bedugnė raudona, ai savo. Laikau, nebijau. Jeigu labai baisus pasidarys, tai užsimerk, gerai? Va, pasižiūrėk. O Jėzus. Tik tai čia jums žiūrėti, daugiau tai čia nieko. Eikit, vaikai. Palauk. Gerai, jeigu sakau, jeigu per baisu pasidarė, tai užsimerk paskui, gerai? Užsimerkiai? Negaliu aš čia. Per baisu? Nu, atsimerk biškai. Atsimerk. Atsimerk. Aš negaliu nežiūrėti niekur. Atsimerk. Atsimerk. Aš akių negaliu pakelti, nei viršų, nei apačią. Per baisu? Ai, kaip čia. Na, jau viskas jau gali atsimerk. Gana. Jau gali atsimerk. Paleiskit mane, nuo tos muzikos, nuo visko. Jau gali atsimerk, tai nieko nebus. Kaip tai nieko nebus? Atsimerk. Jeigu viskas važiuoja dar čia. Į viršų, kyla. Va, viskas, pravažiavai. Oi! Ar baisu buvo? Karšta, ne tai, tu savo visas kūnas karštas, pasidarė praktiškai gana. Gerai. Užtenka mane. Ar smagu buvo? Eik, tu savo smagu, tik tai čia žinai ką. Taip, palauk, tuoj tai išgelbėsiu. O Jėzus. Tai, nupsiu. Nežinau, čia niekas neįžiūrėtų vaikai. Jie žiūrėtų. Nu, tai papasakok nuo savo įspūdžius. Eik. Ką galvoji? Nu, rimtai. Va. Bijojau nukrist visą laiką. Bet ar smagu buvo? Nu, nežinau, vis tiek neįsiu tokių žaidimų žaisti. Per baisu? Baisu man. O ten, kur buvo prie kalnuose? Nu, irgi baisu, Romai.
Bet dar galima, čia biškai. Taip, čia tai aišku savo. Visai baisu. Visai jau čia. Ten dar kalnuose, tai pastovėk, pasižvalgyk aplinkui gali žiūrėti, o čia tai Romai. Bet patiko iš tikro. Tikrai patiko. Gerai. Galėsim keliauti.